paminėti prezidento Algirdo Brazausko mirties 10-ųjų metinių į Vilniaus Antakalnio kapines nuo ryto rinkosi draugai ir politiniai bendražygiai. Prezidentas buvo santarvės žmogus, prezidentas jungė epochas. Prisimindami prezidentą, susirinkusiai pabrėžė jo gebėjimą išklausyti ne tik politinius bendražygius, bet ir oponentus, taip pat su jais tartis. Esą šiandien Brazausko vaidmuo dažnai nepelnytai menkinamas. Jis mokėdavo kalbėti su žmonėmis taip, kaip, nu, kaip retas kitas moka. Ir dar jo viena buvo didžiulė stiprybė. Turėjo fenomenalią atmintį. Jis pažinojo kiekvieną didesnę Lietuvos įmonę. Žinojo, kur kokie keliai tiesiami. Žinojo, kur kas statoma. Jis labai retai daužydavo kumščių į stalą, nebent jau kritiškai to reikėjo. Šiaip išklausydavo visus ir tada priimdavo sprendimą tokį, kokį reikia. Algirdas Brazauskas buvo išrinktas į aukščiausiąją tarybą atkūrimą į Seimą ir tapo kovo 11-osios nepriklausomybės akto signataru. Pirmojoje vyriausybėje jis ėjo ministro pirmininko pavaduotojo pareigas, o 1993 metais tapo pirmuoju atkurtos Lietuvos Respublikos prezidentu. Šalies vyriausybei Brazauskas vadovavo 2001-2006 metais. Jis sugebėjo sudėtingiausiais Lietuvai laikais priimti teisingus sprendimus ir padėti stiprius pagrindus Lietuvai. 93 rugsėjo 1 nebebuvo Tarybos Sąjungos, tuo metu jau Rusijos kariuomenė. 94 sausį buvo Brazausko laiškas apie įstojimą į NATO. Į Antakalnio kapinės paminėti Algirdo Brazausko 10-ųjų mirties metinių neatvyko prezidento artimieji. Dukra Audronė Usonienė sako, kad apie partijos kolegų organizuotą renginį žinojo, tačiau neplanavo jame dalyvauti. Bendražygiai tai yra kas? Tai yra koks oficialus renginys? Tai yra socialdemokratų partijos renginys. Ar čia mes turime būtinai būti, ar tai yra koks nors esminis reikalas? Praėjus metams po prezidento mirties kapinėse pastatytas paminklas, kuris sukėlė prieštaringų vertinimų. Šeima norėjo savo lėšomis pakeisti plieninį erdvinį portretą, tačiau negavo paminklo autoriaus sutikimo. Vilniaus miesto savivaldybės juristai kreipėsi į autorių ir taip išėjo, kad dėl to, kad autorinės teisės priklauso jam, jis atsisako ir dėl to nebuvo pakeista ta galva. Pažiūrėkite į veidą. Piktas. Jis niekada nebuvo piktas. Jis buvo nuoširdus žmogus. Visą laiką su šypsena, su jumoru. Ir iš tikrųjų, ir klausimus spręsdavo niekada. Aš jo tokio pikto nesu matęs kaip čia. Buvę partijos kolegos dėl Algirdo Brazausko vardo įamžinimo nekartą kreipėsi į sostinės savivaldybę. Praėjo 10 metų, yra tokia tradicija ir reikia palaukti. Štai, palaukėm ir būtų labai gražu, jeigu vienas iš Vilniaus tiltų tikrai būtų, na, prisimenant ir inžinerinę, kaip sakyti, išsilavinimą paties Brazausko rūkiškumą, būtų pavadintas prezidento Brazausko vardu. Pirmasis atkurtos Lietuvos prezidentas Algirdas Mykolas Brazauskas mirė po sunkios kovos su vėžiu, eidamas 78-uosius metus. Reporterė Nerija Kaulakienė, Vilnius.